So tonight we are reading from Srimad Bhagavad Gita, chapter number 8, text number 5. Taigi šiandieną skaitome iš Bhagavad Gytos 8 skyriaus 5 teksto. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Antakale chamam eva Smaran muktva kalevaram Ya prayati samadbhavang Yati nas yatra sangshaya. Translation and purport by Srila Prabhupada. Vertimas ir komentaras jo dieviškos malonės Šrilas Prabhupados. And whoever, at the end of his life, quits his body remembering me alone, at once attains my nature. Of this there is no doubt. Purport. In this verse, the importance of Krishna consciousness is stressed. Anyone who quits his body in Krishna consciousness is at once transferred to the transcendental nature of the Supreme Lord. The Supreme Lord is the purest of the pure. Therefore, anyone who is constantly Krishna conscious is also the purest of the pure. The word smaran, remembering, is important. Remembrance of Krishna is not possible for the impure soul who has not practiced Krishna consciousness in devotional service. Therefore, one should practice Krishna consciousness from the very beginning of life. If one wants to achieve success at the end of his life, the process of remembering Krishna is essential. Therefore, one should constantly, incessantly chant the Maha Mantra, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Lord Chaitanya has advised that one be as tolerant as a tree, Taror Eva Sahishnuna. There may be so many impediments for a person who is chanting Hare Krishna. Nonetheless, tolerating all these impediments, one should continue to chant Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare, so that at the end of one's life, one can have the full benefit of Krishna consciousness. Vertimas ir komentaras. Ir kas savo gyvenimo pabaigoje palieka kūną atmindamas vien tik mane, išsyk pasiekia mano būtį, tuo galima nebejoti. Komentaras. Posmas pabrėžia Krišnos sąmonės svarbą. Kiekvienas žmogus su Krišnos sąmonė paliekantis kūną išsyk pereina į transcendentinį aukščiausio viešpaties būtį. Aukščiausias viešpas yra tyrų tyriausias. Todėl, kas visą laiką yra Krišnos sąmonėje, irgi tyriausias iš tyriausių. Svarbus posmo žodis smaran, atmindamas. Netyra siela, nepraktikavusi Krišnos sąmonės, pasiaukojimo tarnybos, neprisimins Krišnos. Taigi Krišnos sąmonę reikia praktikuoti nuo pirmųjų gyvenimo minučių. Jei žmogus gyvenimo pabaigoje nori susilaukti sėkmės, jis būtinai turi atminti Krišną. Todėl reikia visada be atvangos kartoti Mahamantrą. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Viešpats Šaitanė patarė būti kantriam kaip medis, Taror Iva Sahishnuna. Žmogus, kartuojantis Hare Krishna, susidurs su daugybė kliūčių, tačiau jas visas įveikdamas, jis turi nesiliauti, kartojas Hare Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama, Hare Hare. Taip, gyvenimo pabaigoje jis galės iki galo pasinaudoti Krišnos sąmonės teikiamą naudą.
Vandeham Shri Guru Shri Jata Padakamalam Shri Guru Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Ragana Tanvitam Tam Sajivam Sadaitam Savadutam Pradijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakanvitamscha. This is a very important verse. Tai labai svarbus posmas. This is something that we all will face. Tai kažkas, su kuo mes visi turėsim susidurti. We don't like to think about it, but it's a fact. Galbūt nenorime apie tai galvoti, bet tai yra faktas. Every one of us is going to die. Visi iš mūsų mirs. And if you know the art of dying, Ir jeigu žinote mirties meną, it will be the most glorious moment in your whole life. mirtis bus pati šlovingiausia akimirka jūsų gyvenime. And if you don't know the art of dying, Bet jei nežinot meno mirti, it will be the biggest disaster in your whole life. tai bus didžiausia gyvenimo katastrofa. Therefore, one should learn what is the proper way to die. Todėl reikia išmokti, kaip tinkamai numirti. That is in Krishna consciousness. Tai reiškia Krišnos sąmonėje. So how does one come to the point or develop the ability that one can die in Krishna consciousness? Tad kaip žmogus išsiugdo galimybę, savybę numirti Krišnos sąmonėje? You have to practice. Reikia tiesiog praktikuoti. You have to practice it every minute. Kiekvieną minutę. Because whatever is most dear to you in this lifetime, whatever your mind is most attracted to, that's what your mind will go to at the time of death. Nes tai, kas yra jums brangiausia šitame gyvenime, tai prie ko jūsų protas pastoviai prisitraukia, būtent tai jūs ir prisimirtsite mirties akimirką. So what does your mind go to during the day? Tad dienos metu, kur jūsų protas eina? Does it go to Krishna? Ar prie Krišnos, Does it go to something else, ar kažkur kitur? like sex? Pavyzdžiui, lytiniai santykiai. You see, we have to be very careful to train our minds properly. Reikia būti labai atsargiem, kad tinkamai išauklėti savo protą. This chanting process is the means. Ir kartojimo procesas yra priemonė. By japa, by kirtan, Džapa, kirtano būdu. and chanting in action also. Ir veiksmas taip pat. Chanting in action, that is devotional service. Kartojimas veiksmu, tai yra atsidimo tarnystė. By cleaning the temple, by preaching, by collecting money for the temple, by spending money for Krishna, all of these activities, now you're chanting with your body, you see. Tvarkydami šventyklą, rinkdami pinigų šventyklą, išleisdami pinigus Krišnai, visom šitom veiklom jūs kartojate. So we really have to become very serious to discipline ourselves from the moment we wake up in the morning until the moment we go to sleep at night, that we're always chanting or serving Krishna. Tad mums iš tiesų būti reikia labai rimtiem, kad save disciplinuoti taip, kad nuo pat pirmos akimirkos, kada mes pabundame iki vakaro, mes pastoviai kartuotume Hare Krishna. If we are lazy in doing this, Jeigu mes tingėsime tai daryti, we're crazy, mes esam pamišę, because then we're not preparing ourselves for death. nes neruošiam savęs mirčiai. It's like being a student in the university Lygiai kaip būti studentu universitete and not reading the textbooks, ir neskaityti vadovėlių, not doing any homework, neatlikti namų darbų not going to the lectures. ir neiti į paskaitas. What will you feel like at the final exam? Ir kaip tada jausties galutinėme egzamine. It'll be a terrifying experience. Now I'm going to be exposed for all my nonsense. Bus liūdna, nes jūs dėl visų jūsų šitų atliktų nesąmonių išmes. So one who has not cultivated Krishna consciousness during their life, Tad tas, kuris nekultivuoja Krišnos sąmonės savo gyvenime, at the time of death they will be exposed. mirties akimirką jie bus išmesti. And you've heard of the Yamadutas? Ar girdėt apie Jamadutus? Ooh, the Yamadutas are heavy.
Jamadutas tai sunkus reikalas. They're the representatives of Yamaraj, the god of death. Jie mirties dievo Jamaradžo atstovai. We don't want to see the Yamadutas at the time of death. Ir mirties akimirką tikrai nenorėtume jų susitikti. So if we will practice Krishna consciousness very seriously, Todėl Krišnos sąmonę praktikuojam labai rimtai. striving for pure devotion, Siekime tyro atsidavimą. then we'll have a very auspicious passing from our bodies. Tuomet mūsų kūno palikimas bus labai labai šlovingas. Actually, for one who is Krishna conscious, death is ecstatic. Iš tiesų, tam, kas yra Krišnos sąmoningas, mirtis yra ekstatiškas. It's like you have an old computer, it's not working very well. You trade it in and get a new one. Panašiai kaip jūs turėtumėt kokį tai seną kledantį kompiuterį ir pakeistumėt, įsigytumėt naują. Wow, I got a brand new computer now. O, naujas kompiuteris. Bigger hard drive, Didesnis kietas diskas, more memory, daugiau atminties. faster speed, everything much better. You see. Viskas daug geriau. So for a devotee, death is like just getting a new computer. Taigi atsidavusi mirtis kaip naujo kompiuterio įsigijimas. Wow, I'm getting upgraded now. O, aš dabar I'll either get a better material body or I'll get a spiritual body. Ar aš gausiu geresnį materialų kūną, ar gausiu dvasinį kūną. So death is, for someone who is Krishna conscious, death is actually, wow, this is nectar. Tad tam, kas yra Krišnos sąmoningas, mirtis yra nektaras. I'm going to get rewarded for my whole lifetime of practice. Now I'm cashing in on my reward, you see. Viso gyvenimo praktika dabar ateina atlygis man. But for one who has not followed the process, who's cheated in the process, ooh, not very nice time, you see. Bet tas, kuris neseka procesu, jam bus sunkiau. So, get serious, Prabhus and Matajis. Tad surimtiekite, Prabhu ir Matadžis. What you're doing now will be tested at the time of death. Tai, ką jūs darote, mirties akimirka jums bus testas. Are you seriously cultivating Krishna consciousness? Ar rimtai kultivuojate Krišnos sąmonę? Are you flirting with Maya? Ar flirtuojate su Maja? We can make a show of being a very good devotee. Mes galime atlikti šou, tarytume mes būtume labai rimti atsidavusieji. We can put tilak on our noses. Galime ant kaktos tilaką užsidėti. We can put neck beads on. Ir karolius galime ant kaklo We can užsidėti. put on a dhoti or a sari. Duoti arba sarį užsidėti. You can make a very nice show. Ir labai gražiai atrodyti. But Krishna knows Bet Krišna žino, what's going on inside. kas dedasi viduje jūsų. So that's what we really have to be mindful of, what's going on inside our hearts. Tad iš tiesų mes turime rūpintis tuo, kas vyksta mūsų širdėse. Am I seriously cultivating Krishna consciousness? Ar rimtai kultivuoju Krišnos sąmonę? Or I'm just making a show of being a devotee? Ar tik tai atlieku šou, kad esu atsidavęs? It's pretty heavy, isn't it? Na, sudėtinga, ne? It's a very heavy thing. Čia rimtas reikalas. Did you think the spiritual master came here to entertain you? Jūs galvojat, kad dvasinis mokytojas atėjo čia, kad jums pokštus skaldyti? I'm not an entertainer. Ne, aš nesu tas, kuris skaldo pokštus. I'm a messenger from God. Aš esu Dievo atstovas. I've come to warn you what's coming, Atėjau jūs įspėt, kas ateina, so you can prepare yourself, kad pasiruoštumėte, so you can be successful. kad būtumėte sėkmingi. So are there any questions? Ar yra kažkokių klausimų? Yes. My question is that for someone who don't know, this preparing process for death can look like very austere and very ascetic and very hard thing to do. Tam, kuris nesusidūręs su praktika dvasinė, jam gali pasirodyti, kad tai kažkoks didžiulis, sunkus, asketiškas darbas, ką mokytis galėtų apie tai pasakyti. Actually, it's not difficult. Iš tiesų, tai nėra sudėtinga. All you have to do is taste prasadam and chant Hare Krishna. Tiesiog reikia ragauti prasadą ir kartoti Hare Krishna. And just absorb yourself in this Krishna consciousness. Ir tiesiog pasinerti šią Krišną sąmonę. It's actually not a difficult process. Tai visiškai nesudėtingas procesas. It's actually pretty blissful. Iš tiesų, tai palaimingas procesas. But I have to sometimes remind you to be serious about it. That's all. Bet aš kartais turiu jums priminti, kad turite būti rimti tiesiog todėl. But actually, it's the most blissful thing you could ever do with your life. Bet iš tiesų, tai pats palaimingiausias dalykas, ką jūs galite daryti savo gyvenime.
I've been doing it for 40 years. Aš 40 metų praktikuoju. It's becoming sweeter and sweeter and sweeter every year. Ir kiekvienais metais vis tai tampa vis saldžiau ir saldžiau ir saldžiau. So if you want to enjoy life, Tad jeigu norite mėgautis be Krishna gyvenimu, conscious. būkite Krišna sąmoningi. It's really, really sweet. Nes tai iš tiesų labai saldu. I hope I didn't scare you away with my warning. I hope I didn't scare you all away from my warning about death. Tikiuosi, neišgąsdinau jūs apie mirtį. Some people say, you Hare Krishna people, you're so morbid, all you do is talk about death. Kažkas gali pasakyti, jūs, Hare Krishna žmonės, tik apie mirtį šneka. But no, we're giving you very good information. Bet ne, mes duodame jums labai svarbią informaciją. If you take a course in the university and you think, there's never going to be a final, I can just enjoy. There'll never be a final exam. Jeigu jūs studijuosite universitete ir galvosite, kad čia niekada nebus jokių egzaminų, tuomet galėsite atsipalaiduoti labai. And that is not very good. Ir tai nėra gerai. You have to know there'll be a final exam. Turi žinot, kad bus egzaminas irgi. If you do your duty, if you do your homework assignments, you attend the lectures, you turn in the papers, you'll be in great shape on the final exam. Darysit namų darbus, lankysit paskaitas, tuomet per egzaminą neturėsit sunkumų. So if you want to actually become perfect in your life and achieve the spiritual world, and when you leave your body, Tad jeigu norite tapti tobuli ir palikdami kūną, if you want to achieve the spiritual world when you leave your body, ir palikdami kūną pasiekti dvasinį pasaulį, you need to know how to do it. reikia žinoti, kaip tai daryti. It's actually fun to do this. It's a blissful process. Ir šitas procesas yra palaimingas. But at the same time, we have to be serious about it. Bet tuo pat metu mes turime būti ir rimti jame. Just like you're baking a cake. Pavyzdžiui, kepti tortą. You have to follow the recipe. Reikia siekti recepto. It's fun to bake a cake. Juk smagu kepti tortą. I've baked many a cake for the Sunday feast. I enjoy baking a cake. It's fun. Aš sekmadienio puotą iškepęs daug tortų esu. Tai labai smagu. But at the same time, I have to be serious about baking that cake. Bet tuo pat metu reikia ir būti rimtam kepant tortą. What does that seriousness mean? Ir ką tas rimtumas reiškia? It means I have to follow the recipe. Reiškia, kad siekti receptu. Not that I can just throw anything, well, that's not pretty good, throw this in, throw that in, and you get a bunch of garbage in the bottom of the pan. Ne tai, kad sumesti viską, kas papuola ir kažkokios šiukšlės tik tai gausis. So don't think the seriousness means it's not blissful. No, by being serious, it becomes more blissful. Negalvokite, kad rimtumas reiškia, kad jūs turite nebūti laimingi. Būti rimtu reiškia tai tapti dar daugiau palaimingu. The more you become serious about Krishna consciousness, the more you will taste the nectar at every minute. Kuo tapsite rimtesni Krišna sąmonės procese, tuo jūs kiekvieną akimirką ragausite daugiau nektaro. Just like a musician, for example. Kaip pavyzdžiui muzikantas. Somebody who's really serious about becoming really, really good, you know. Kažkas labai rimtai mokosi šitą meną. He spends hours practicing. He learns from expert musicians how to play his instrument. He's very serious about it. Valandas praktikuoja, mokosi iš ekspertų. And he's also very blissful at the same time. Ir tuo pat metu jis labai palaimingas. So someone who doesn't take it seriously, they never become that good. Jeigu kažkas rimtai nesiims, jis niekada gerai neišmoks groti. They can't enjoy it very much. Ir negalės mėgautis tuo. So the point is, the more you take this process seriously, the more you relish it. Tai esmė tame, kad kuo rimčiau priimate šitą procesą, tuo daugiau jo galėsit paragauti. So don't think you have to be artificially, happy about Krishna consciousness. Negalvokite, kad turite būti dirbtinai laimingi Krišno sąmonėje. Take it in a very serious way and you will taste the sweetest pleasure. Priimkite tai labai rimtai ir jūs ragausite saldžiausią nektarą. It's described in the Srimad Bhagavatam. Srimad Bhagavatam yra aprašyta. Brahma sakyam tvanantam. That you can achieve a happiness which goes on increasing unlimitedly forever. Jūs galite pasiekti laimę, kuri auga amžinai. Because I want all of you to be happy. Todėl, kad noriu, kad visi būtumėte laimingi. Because I want all of you to be able to taste unlimited happiness. Noriu, kad visi pasiektumėte neribotą kiekį laimės. Therefore, I'm imploring you to take this process of self-realization very seriously. Todėl prašau jūsų priimti šitą procesą labai rimtai. Embrace it as your very life and soul. Apkabinkite jį kaip savo gyvenimą ir sielą. Because if you do this, you're going to get the result. Nes jeigu tai darysite, tikrai gausite rezultatą. If somebody wants to become a millionaire, Jeigu kažkas nori tapti milijonierium, let's take an example of Stephen Jobs of the Apple computers, the iPod and all the iPhone and all that.
Pavyzdžiui, Steve'as Jobsas, Apple kompiuterių buvęs savininkas. He was very serious about being very successful in making a product that would turn the world upside down. Jis buvo labai rimtas tam, kad sukurti produktą, kuris apverstų visą pasaulį. And he did that. Ir jam tai pavyko. He was very serious. Jis buvo labai rimtas. And he was very enlivened also by what he did. Bet tuo pat metu jis labai džiaugiasi tuo, ką daro. Of course, he got little help, you know. Be abejo, jis gavo šiek tiek He used to pagalbos. when he used to take prasadam at the temple in what city? Portland, Oregon. He used to go to the Sunday feast every week and take prasadam when he was a hippie. Portlande, dar kai jisai buvo hipis, jis ateidavo į šventyklą ir valgydavo prasadą ir tai jam padėjo. So you're all getting prasadam. Tad jūs visi irgi gaunat prasado, So take advantage of it. taigi pasinaudokit tuo. Allow the true genius within you to become manifested now. Leiskit tikram genijui viduje jūsų apsireikšti išorėje. Did you know that you're actually a genius? Ar žinojote, kad esate genijai? Everyone, you all are geniuses. Visi iš jūsų. So now let your geniusness, let that genius quality within you manifest. Tad dabar leiskite jūsų genialumui apsireikšti, And becoming Krishna conscious. tapdami Krišna sąmoningi. Achieve the perfection of existence. Pasiekite egzistencijos tobulumą. Achieve a position even more exalted than the demigods and the heavenly planets. Pasiekit poziciją, kuri daug yra aukštesnė negu pusdieviai. Did you know that? Ar tai žinojat? You, in this lifetime, you can achieve a position more exalted than the demigods and the heavenly planets who are controlling the universe. Jūs šiame gyvenime galite pasiekti poziciją daug aukštesnė negu pusdieviai kontroliuojantis rovinės planetas. All you have to do is get serious about Krishna consciousness. That's all you have to do. Ką turit padaryti, tai yra tapti rimtesni Krišna And then sąmonė you can surpass the demigods. ir galėsite pranokti pusdievius. So, I mean, why not do this? I mean, you know, why not? Why not do it? Kodėl to nedaryti? We're Kodėl? giving you something more valuable than all the gold in the whole world. Duodam jums kažką daug vertingiau negu visas auksas visame pasaulyje. So please do not reject this. Prašau, to net meskit. Kindly take this and dedicate yourself fully to it. Maloningai priimkite tai ir paaukokite save. And Tai. you will taste so much nectar, you'll be dancing in ecstasy. Ir jūs ragausite tiek daug nektaro, kad Just like šauksite ekstazį. Nandarani. Lygiai kaip Nandarani. You should have seen how she was dancing in ecstasy today. Reikėjo jų matyti, kaip jinai šiandien ekstaziją šoka. When we arrived from Riga, she was jumping up and down. Kada mes atvykom iš Rygos, jinai šokinėjo iki debesų. So you can all be dancing in ecstasy within your heart at every minute. Tad jūs galite šokti savo širdyje iš ekstazijos kiekvieną minutę, If you will take this process seriously. jeigu rimtai priimsit šitą procesą. So any other questions? Kokių dar turit klausimų? Yes? Mokytas visą laiką sako, kad mes turime baigę mokslus, įsidarbinti ir vėliau susirasti darbą, kad galėtume padėti įsilaikyti šventyklai. Bet man geriau sėdėti kaime, nedirbti materialaus darbo, todėl kad aš nemėgstu dirbti materialaus darbo ir būti tarp karmikų. Man geriau ten pamelžt karvę, paravėti daržą, pasodinti daržovės ir geriau tas daržovės atiduoti, ta prasme, paaukoti Krišnai arba kažką panašaus padaryti, negu eiti kokią maksimą ir dirbti. Tai ką tokiu atveju reikėtų daryti, ar vis tiek reikėtų eiti mokytis, kartis ten karjeros laiptais, ar geriau daryti tai, kas yra širdžiai miela ir kažkas tokio. What is better to finish some high school, get job, and get some money and support Krishna consciousness movement, or but I don't like it, or is better to do what I like, is to go to live in village and grow some vegetables? You should finish high school, definitely. Be abejo, turit pabaigti mokykloje. Huh? She finished. You already finished. That's a very personal question, and that requires a personal darshan. Tai yra asmeninis klausimas ir reikėtų asmeniškai spręsti. It's not in the class. It would require my going into a detailed interview with you to see exactly what's going on in your life and how these choices would affect your life. Man reiktų giliau įsigilinti, kas vyksta tavo gyvenime ir kaip įvairius You can arrange with Guru Mata some interview, gali darshan. Su Guru Matadži suderinti susitikimą su manim. But in the class, it's too personal to
the thing to bring out in the class. Bet klasėje tai labai asmeniniai klausimai, bet per It would sudėtinga. take some time for us to actually see all the results of the different choices and then advise you properly. Nes reikia laiko, kad pasižiūrėti įvairius rezultatus tavo skirtingų pasirinkimų ir tinkamai vertinti. Although the basic rule of thumb in all decisions is that one should do whatever is favorable for one's Krishna consciousness and reject whatever is unfavorable for one's Krishna consciousness. Bazinė taisyklė visiems pasirinkimam yra tai, kad žmogus turi atlikti tai, kas padeda jam dvasiškai tobulėti Krishna sąmonę ir atmesti tai, kas trukdo. So on the basis of that, it has to be analyzed what is best thing for you. Tuo pagrindu reiktų analizuoti ir pasižiūrėti, kas yra geriau daryti. Not only for the short run, but for your entire life has to be seen. Ne tik tai trumpam laiko periodui, bet visam tavo gyvenimui. Okay? So you talk to Guru Mata to arrange some darshan. Tad pašnekėk su Guru Mataji, kad suorganizuoti susitikimą. Okay, any other questions? Yes. If a devotee experiences mostly austerity in the spiritual life, does it mean that he's doing something wrong? Jeigu atsidavęs patiria pagrindę įvairias askezes ir sunkumus tik tai dvasinė gyvenime, ar tai reiškia, kad kažką jisai daro blogo? What did she say? If devotee experience only austerities and no bliss in spiritual life, does it mean he's doing something wrong? Yes. Taip. If you're practicing Krishna consciousness correctly, you'll be relishing a lot of nectar. Jeigu You'll be tasting a lot tinkamai of nectar. praktikuoji Krishna sąmonę, tai kiekvieną akimirką ragausi labai daug nektaro. Krishna consciousness means bliss. Nes Krishna sąmonė reiškia palaimą. Krishna consciousness means a festival at every minute. Tai reiškia festivalis kiekvieną minutę. So, if you're not tasting the nectar, you're doing something wrong. Tad jeigu neragauji nektaro, tai kažką blogai darai. So you have to find out what you're doing wrong so you can avoid your mistakes, so you can taste the nectar. Reikia surasti, ką darai blogai, kad išvengti šių klaidų. Okay? All right, any other questions? Dar klausimų? Yes? Čia komentare buvo minima, kad reikia kartoti šventus vardus ir neužmiršti Krišnos. O Prabhupada komentare vieną vietą užsiminė, kad kai mes kartuojam Hare Krishna mantrą, tai yra visados, bet mūsų protas dar užtvirtas ir mes galime užmiršti mirties momentų Krishną ir prisiminsim belenką ir belenką kaip galim mirti. O kaip tai suprasti, paprasčiausiai atsidausi, tai kad jisai dar nėra tam lygiai, kad palikęs kūną galėtų pasiekti Krishną. Šios. Kas jeigu atsidavęs, palikdamas mirties kūną, vis dėlto neprisimins Krišnos? Sometimes when we chanting japa, we also not remember Krishna. So could it be that we chant, but still on the moment of death, we will not remember Krishna? If you are focused on the holy name, you are remembering Krishna, because the holy name is Krishna. Jeigu esi susikoncentravęs į šventą vardą, tuomet prisimeni Krishną, nes šventas vardas ir yra If you are Krishna. vibrating Hare Krishna and your mind is fixed on Hare Krishna, you are Krishna conscious. Jeigu tu vibruoji Hare Krishna mantrą ir tavo protas susikoncentravęs į ją, tai tu jau esi Krishna Now, if your sąmonėje. mind is somewhere else, Bet jeigu protas ir skridęs, you're chanting on the lips, but your mind is going somewhere else, then that's a problem. jeigu kartuoji tik tavo lūpas, bet protas kažkur kitur, tai yra problema. And it's possible at the time of death you could be vibrating Hare Krishna, but your mind could be somewhere else, and you could go somewhere else also instead of the Krishna. Ir mirties akimirka gali būti lygiai tas pats, kad tavo protas nuskris kažkur kitur ir tu ne pas Krishną keliausi kažkur kitur. There's one famous man who was chanting Ram Ram at the time of death, Yra vienas žymus žmogus, kuris kartojo Rama mirties and metu. Prabhupada said he did not go back to Godhead. Ir Prabhupada pasakė, kad jis nenukeliavo atgal pas Dievą. Even though he was chanting the name of Ram at the time of death, Prabhupada said he became a human being in his next life, but he did not go back to Godhead. Netgi kadangi jis kartojo šventą vardą mirties akimirką, vis viena jisai gimė That žmogumi. man was Mahatma Gandhi. Tai buvo Mahatma Gandhis.
Prabhupada said he did not go back to Godhead. Prabhupada sakė, kad jis negrįžo atgal pas Even Dievą. though he's chanting the name of Rama at the time of death. Nors ir kartojo Ramą, šventą vardą mirties Because akimirką. his mood was not one of being a devotee. Todėl, kad jo nuotaika nebuvo, nenorėjo tapti atsidavusiu. So you have to be in the mood of a devotee. Tai turite būti atsidavusiu nuotaikoje. If you want to be sure to go back to Godhead. Jeigu tikrai norite grįžti atgal pas Dievą. Not be like just a yogi, you know. Ne taip, kad kaip That jogas, mechanically I will chant and go back to Godhead. kad mechaniškai kartosiu ir grįšiu pas Dievą. You have to chant with feeling, Prabhu. Turit kartoti su jausmu, Prabhu. Like a child crying for its mother. Kaip vaikas verkdamas savo mamos. Otherwise, who knows where you'll end up, Haribalananda. Kitu atveju nežinau, kur tu Haribalananda baigsi. If you're lucky, you'll come back to the temple. Būsi sėkmingas, jeigu galėsi sugrįžti į šventyklą. Any other questions? Yeah. Nesenai klausiausi Radagovindos Prabhu paskaitos ir joje jisai pasakė, kad Kaniška Adhikariui reikia 10 gyvenimų, Matėm Adhikariui berods 3 gyvenimų, o Utama Adhikariui 1 gyvenimo, kad pabaigti šioje žemėje visus reikalus. Tai kaip į tai atsižvelgti, į tokį pasakymą? Kas toksai? Radagovinda Prabhu. In one lecture I heard that if you are Kanishta Adhikari, you will spend 10 lives for perfection. If you are Madhyama Adhikari, you will spend 3 lives, and if you are Uttama Adhikari, you will spend only 1 life for perfection. How to understand this? If you're Kanishta, as long as you remain Kanishta, you'll never go back to Godhead. Tol, kol tu liksi Kanishta, tol ir negrįši pas Dievą. The qualification to go back to God has become Uttam. Kvalifikacija, kad grįžti pas Dievą, yra tapti Uttama. Madhyam has a good chance. Madhyama Adhikaris turi daug šansų. So, you must strive to become Uttama Adhikari. Tad dėk pastangas, kad taptum Uttama Adhikariu. First thing is you become Madhyam, and then you go for Uttam. Pirma tap Madhyama, o tada Uttama. If you remain Kanishta, you'll never go back to Godhead. As long as you're Kanishta, you'll never go back. Jeigu liksi Kanishta, niekada negrįši atgal pas Dievą. Why 10? Even 1,000,000 lifetimes a Kanishta won't go back. Kodėl 10 net milijonų gyvenimų Kanishta negrįš pas Dievą? So you have to elevate yourself. You have to come to the Madhyam platform and the Uttam platform. Tad turit pakelt save iš Madhyamos į Madhyamą Adhikarį, paskui Uttamą Adhikarį lygį. The Kanishta doesn't even have firm faith in the process. Kanishta Adhikaris net neturi stipraus tikėjimo į procesą. He's full of so many doubts. Jis pilnas abejonių. Well, is Krishna really God? I don't know. Ar tas Krishna Dievas, ką žinau. Maybe, maybe not. Gal taip, o gal ir ne. The Madhyam has firm faith. Madhyama jau turi tvirtą tikėjimą. And the Uttama has firm faith. And at the same time, he has powerful knowledge that he can defeat all opposing arguments. Uttamas tikėjimas yra nepajudinamas ir jisai turi gilų žinojimą, galėdam ir gali He's sugniužti. completely free of any tendency to criticize anybody. He's completely pure heart. Jisai gali sutriuškinti visus argumentus ir neturi jokios tendencijos kritikuoti kitų. Jis visiškai tyro And širdies. he's always meditating how to save all the fallen conditioned souls on this planet. That's the Uttama. Ir visą laiką galvoja, kaip išgelbėti visą pasaulio kenčiančias sielas. Tai yra Uttama. So if you want to go back to Godhead in this lifetime, at least you must become a Madhyam. Tad jeigu norite šitą gyvenimą pabaigoje grįžti pas Dievą, mes žiausiai turite Firm, tapti Madhyama. unflinching faith in this process. Turite įgyti tvirtą, nejudantį tikėjimą į procesą. Getting initiated and having firm faith in this process, following the rules and regulations nicely, becoming a very solid devotee, then you come to the Madhyam platform. Gauti iniciaciją, įgyti tvirtą tikėjimą, labai įsitvirtinti procese. You want to go back to Godhead, you must become at least a Madhyam. Tad jeigu norit grįžti pas Dievą, bent jau Madhyamą turit As a pasiekti. Kanishta, it's hopeless. Kanishta beviltiškas reikalas. Any other questions? Yeah? Norėjau paklausti, jeigu prieš paliekant kūną, pavyzdžiui, žmogui ištinka koma arba insultas, kaip tokiu atveju tada? Kaip tokiu atveju? Jeigu prieš paliekant kūną žmogus bus ištiktas komos, bus neturės sąmonės, kaip tokiu atveju. If then leaving the body, man is in coma or is unconscious, so what is in this case, how you can remember?
It depends on your consciousness before you went into the coma. Tai priklauso nuo sąmonės, prieš kurią jūs patekote į komą. If you were Krishna conscious when you went into the coma, you'd probably be in pretty good shape. Jeigu Krišnos sąmonės būsinoje pateksite į komą, tai greičiausiai būsite gerame stovyje. If you weren't, you're in trouble. O jeigu ne, tuomet bėda. That's why you have to always be in Krishna consciousness. Todėl reikia visą laiką būti Krišnos sąmonėje. And in the coma, you can be Krishna conscious within the coma. Ir būdami komo, jūs taip pat gali būti Krišnos sąmonėje. Sometimes within the coma, the Yamadutas may come. Yamadutas komoje gali ateiti. But if you're Krishna conscious within that coma, then they will leave you alone. Bet jeigu jūs būsite Krišnos sąmoningas, būdamas komos būsinoje, jie jūs paliks. So always be Krishna conscious. That's the key. Visą laiką būkite Krišnos sąmonėje. Always cultivate it every minute. Kiekvieną minutę kultivuokit Krišnos sąmonę. Whether you're at home, whether you're at work, namie ar darbe, whether you're at the temple, ar šventykloje, whether you're commuting around town, whatever you're doing, always cultivate Krishna kad ir consciousness. ką bedarytumėt, visą laiką kultivuokite Krišnos So when sąmonę. you get up in the morning, what you should do? Kai atsikeliat ryte, ką turi daryti? Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. And when you brush your teeth, what you should do? O kai valo dantis, ką turi daryti? Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. When you chant your japa, what are you doing? Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama. And breakfast, what you should do? O per pusryčius ką darot? Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. When you go to work, what you should do? O kai į darbą einat? Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare. And on your lunch break, what will you O do? per pietus? Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare. And on the way home from work? Eidami namo iš darbo? Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. When you have your dinner, Vakarienės Hare metu? Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama. When you come to the Bhagavad Gita class, Kai einat į Bhagavad Hare paskaitą? Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare. On your way home, Hare Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare. And you lay down to go to sleep, Hare Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare. And what will you dream all night? Ir ką sapnuosit? Hare Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jai. So that's it. You got to practice it. Tad reikia tai praktikuoti. It's fun. Tai yra smagu. Take it seriously. Priimkite rimtai. And you'll relish the sweetest nectar at every minute, I guarantee you. Garantuotai, kiekvieną minutę ragausit saldžiausią nektarą. Any next question? Sekantis klausimas. Anyone else? All right. Aš norėjau paklausti, ką reiškia sąmoningas, Krišna sąmoningas ir ar mūsų sąmonė panašiai kaip ir Krišnos. Aplamai. Ar mūsų sąmonė panašiai kaip ir Krišnos sąmonė, kas sako, mes esam Krišna sąmoningi. Koks yra skirtumas? Jo, aplamai koks skirtumas ir ar mūsų sąmonė kažkokia keičia. Aplamai, kas yra sąmonė. Sąmonė ir Krišno sąmonė. Ką reiškia sąmonė, kas yra Krišna sąmonė ir kokie jų tarpusavio skirtumai. What does it mean consciousness? What does it mean Krishna consciousness? And what is different between that? Consciousness means your awareness. Sąmonė reiškia jūsų sąmoningumas. You have consciousness. Jūs turit savo sąmonę. The proof is you can hear what I'm saying right now. Įrodymas, kad jūs galite girdėti, You ką can aš see me sakau. over here. Galite mane matyti. That means you have consciousness. Tai reiškia, jūs turit sąmonę. The animal also has consciousness. Gyvūnai taip pat turi sąmonę. Even a plant has consciousness. Net gyvūnas turi sąmonę. Net I've augalas. when I was a young boy, we went camping in the woods. Kai When I was a young boy, we were camping in the forest. buvau jaunas, mes stovyklavome miške.
And there was very thick coverage of trees. Oh, there was no sunlight coming through. There's all these trees, big trees blocking the sunlight. Buvo toks tankus miškas, pro kurį sunkiai prasiskverbė saulė. And so some little tree came up underneath all these big trees, but there was no sunlight for that little tree. Ir toks mažas medelis apačioje išdygo tarp tų didelių medžių. So this little tree, instead of growing straight like this, he knew there was a sun like 20 feet away. There was a place where the sun was coming through. Ir vietoj to, kad jis augtų į viršų, jisai matė, kad už 20 pėdų He had the tiesiai consciousness to know the sun was available 20 feet away. jis kažkaip tai žinojo, kad saulė už 20 pėdų He randasi. knew exactly where it was. Žinojo konkrečiai, kur tai And yra. he grew, instead of up, he grew like this. Ir vietoj to, kad tiesiai augtų, jis augo taip iš šono. Held out of the ground, and then he got to the sun, then he went up. Kol pasiekė saulė ir tuomet auga į viršų. That tree had consciousness. Tas medis irgi turi sąmonę. He knew there's no sun here. I'll never survive if I stay here. So he grew toward the sunlight, and then he went up once he got to the sun. Jis žinojo, kad aš jeigu čia augsiu į viršų, niekad saulės nepasieksiu. Todėl jisai keliavo ten, kur yra saulė. So even plants have consciousness. Tad net ir augalai turi sąmonę. A little ant has consciousness. Mažas krusdelytė He's taip pat turi walking like this. sąmonę. You put your finger, then he turns around and goes the other way. He has consciousness. Jis kažkur eina, jūs padėsit pirštą, jisai apsisuks, eis So kitur. Krishna consciousness means you take your consciousness and you apply it towards reviving your lost relationship with Krishna. Tad Krišna sąmonė reiškia, jūs paimat savo sąmonę ir panaudojat tam, kad atkurti savo santykius su Krišna. Consciousness without Krishna doesn't lead anywhere. Just stay in the cycle of birth and death. Sąmonė be Krišnos niekur neveda, tiesiog gimimų ir minčių rate sukatės. Consciousness minus Krishna is no good. Sąmonė minus Krišna nieko gero. But consciousness plus Krishna will liberate you from this material existence. Bet sąmonė plus Krišna išvaduos jūs iš šios materialios egzistencijos. Next question. Sekantis klausimas. Iš kur kilo jausmai? Iš proto ar dar kažkur? Ir kaip jos, sakoma, reikia šventą vardą su jausmu kartoti? Iš kur kilo jausmai ir iš proto ir iš kažkur kitur. Ir taip pat sakoma, kad šventą vardą reikia kartuoti su jausmu, iš kur tą jausmą paimti. Feelings, jausmai kaip. Where does feelings comes from? Emotions. From the Feeling. mind? Yeah. Emotions. From the mind or from some other place? And how we should chant Hare Krishna with these emotions, with feelings? Everything originates in Krishna. Viskas išeina iš Krišnos. Your feelings are originally there, that you have feelings of pure love for God. That feeling is originally there in your heart. Within your consciousness, deep within your consciousness, you have a dormant feelings of love of Krishna within you. Giliai jūsų sąmonėje jūs turite miegančius meilės jausmus Dievui. Kama esha krodha eja rajaguna samudbhavaha. In this way. What is the rest of the verse? Kama esha krodha esha rajaguna samudbhavaha. Mahashano mahapapma vinyanam mihivairinam. It is lust only, Arjuna, born of contact with the material mode of passion, which is later turned into wrath, which is the all-devouring sinful enemy of this world. 3:37 Bhagavad Gita. Tai geismas, Arjuna, jis gimsta susilietus su materialiaja astros kūna, o paskui virsta pykčiu. Jisai nuodėmingas, jis viską šiame pasaulyje žudantis priešas. So in the purport, Prabhupada explains Ir komentarė Prabhupada paaiškina, that the original pure feeling of love of God is there within the living entity, every living entity. kad pirminis tyras meilės jausmas yra kiekvienoje gyva būtybėje. But when he comes in contact with Rajaguna, the material mode of passion, that feeling of pure love is transformed into kama or lust.
Bet kada šitas jausmas kontaktuoja su materialiais tros gūnais, jis virsta geismu. Just like you can transform milk into yogurt by bringing it into touch with sour tamarind. Lygiai taip pat kaip pieną galite paversti į jogurtą, įdėjus tenais sūraus tamarindo vaisių. So the feelings that you have now, they are contaminated by lust. Tad tie jausmai, kuriuos jūs turi dabar, yra užteršti geismą. When a boy sees a beautiful young girl, he feels something. Kai vyrukas pamato gražią merginą, jis kažką jaučia. That's called lust. Tai vadinama geismu. But that's simply a contaminated version of the original pure feeling called prema. Bet tai iš tiesų tiesiog užteršta versija pirminio jausmo, kuris vadinamas prema. Just as your original pure feeling became contaminated by contacting Rajaguna, now all you have to do is cleanse yourself of the influence of Tamagun and Rajagun, and then the original pure feelings of prema will come back, they'll be remanifested within your heart. Lygiai taip pat kaip jūsų pirminė sąmonė užsiteršė, susilietusi su Rajaguna, jūs galite grąžinti šitą procesą atgal ir pažadinti savo tyrą Krishna sąmonę. Therefore, Chaitodarpanamarjanam Bhavamahadavagninavapanam. You have to chant the holy names, Prabhu. Todėl turite kartoti šventus vardus, Prabhu. Because this will cleanse away that influence of Rajagun, Tamagun from your heart. Nes tai išvalys Radžos ir Tamos guna įtaką jūsų You don't have to artificially feel anything. Nereikia dirbtinai nieko jausti. Right now you have feelings. Čia ir dabar turit jausmus. But they're lusty feelings. Bet tai geismingi jausmai. They're greedy feelings. Jie gobšus. They're envious feelings. Jie pavydus jausmai. Because you're contaminated by the material modes of nature. Nes esate užterštas materialių gamtos gūnų. So now all you have to do is chant Hare Krishna. Tai dabar viskas, ką turi daryti, kartuoti Hare Krishna. Follow the regulative principles and avoid the 10 offenses. Siekti reguliatyviais principais ir vengti 10 įžeidimų. And then those natural feelings of love for God will become revived. Ir tie natūralūs meilės Dievo jausmai jums būsti. Do you understand? Yeah. Any other questions? Dar klausimų? Yeah. Kaip yra vienas iš 10 įžeidimų, kad visas kitas tarnybos rūšys laikytis svarbesnės už švento vardo kartojimą. Tai kaip, pavyzdžiui, jeigu taip labai prisirišimas prie įvairių tarnybos rūšių, ar tai kaip šitą suderinti, kad švento vardo kartojimas būtų svarbiau. Supratau. Vienas iš švento vardo įžeidimų yra laikyti kitos atsidėjimo tarnystės svarbesnės negu švento vardo kartojimas. Ir kaip suderinti kažkokį prisirišimą prie konkrečios tarnystės, bet ne švento vardo kartojimo. One of the 10 offenses is to consider devotional service other than chanting to keep more important than chanting. And if... What is the offense? One of a devotional service except chanting to keep more important than chanting. Let's say temple cleaning or something to keep more important than chanting is one of the offense of the holy name. He told that. One of the offenses to consider that other services are more important than chanting? Ar tikrai vienas iš švento vardo įžeidimų kitas atsidėjimo tarnystės formos laikyti... There's no such offense like that. Nėra tokio įžeidimo. Kad švento vardo kartojimo laikyti mažiau svarbių. What's she talking about? About 8 offense. What's the translation? 8 offense or his translation? They consider it to be auspicious ritualistic activities they offer in the karma kind of section of the He Vedas. make mistake that to consider devotional service activities, not auspicious activities. Chanting. What is how's it worded? Consider that the chanting of Hare Krishna as one of the auspicious ritualistic activities offered in the Vedas is spiritual. Yeah, the eighth offense is not to take the Hare Krishna mantra as some material mantra for achieving material goals.
Aštuntas įžeidimas yra tas, kad neprimti Hare Krishna mantros kartojimo tam, kad siekti materialių tikslų. That I want to win the lottery, so I bought some lottery tickets, now I want to win, so I'm going to chant Hare Krishna to beg Krishna's mercy that I can win the lottery. Noriu laimėti loteriją, todėl kartosiu Hare Krishna. Don't use the Hare Krishna mantra for any material purpose. That is the offense. Toks yra įžeidimas, nenaudokite švento vardo kartojimo dėl jokių materialių troškimų. Simply use the Hare Krishna mantra to awaken the pure love of God within your heart. That is the proper utilization. Paprasčiausiai naudokite Hare Krishna mantrą, kad pažadinti tyrą meilę Dievui, glūdinčią jūsų širdyje. We don't need to bother God for other things. Nereikia mums trukdyti Dievo dėl kitų He dalykų. will take care of us. Jisai visai mumim pasirūpins. Any other questions? Dar klausimų? Yeah? Dabar Guru sakė, siekti meilės Krišnai. O tai pavyzdžiui, žmogų galima mylėti ir tokia meilė, kad tą žmogų irgi sudominti Krišnos. Supratau. Krišnos gyvenimą. You mentioned that we should strive for love Krishna. Can we also love man, not only Krishna? If you don't love Krishna, you can't love man. Jeigu nemylėsite Krishnos, nieko negalėsite mylėti. Your love will be lust. Jūsų meilė bus tiesiog geismas. If you want to water the root of the tree, if you want to water the tree, you must water the root, and then all the leaves and branches will be nourished. Palaistyti medį, turite palaistyti šaknis, tuomet visos šakos ir lapai bus If you palaistyti. try to love humanity without loving God, then you will kill the cows. Jeigu bandysite mylėti žmoniją, nemylėdamas Dievo, tuomet pradėsite žudyti karves. If you want to love someone, then you must base that love on Krishna. Jeigu norite kažką mylėti, turite tuo pagrindą padaryti meilę Dievui. If you want to love your wife, you want to love your children, that's very good. Jei norit mylėti savo vaikus ir žmoną, tai labai gerai. But base it on Krishna consciousness, and then it will be perfect. Bet kai tai padarysite Krišnos sąmonės pagrindu, tuomet tik tai pasieks tobulumą. If you base it on something else, you will not be satisfied, nor will they be satisfied, nor Krishna will be satisfied. Jeigu grįsite tą meilę kažkuo kitu, bet ne Krišnos sąmonė, tuomet niekas nebus patenkinti, nei jūs, nei vaikai, nei Krišna. If you base your loving relationship on Krishna, then you'll be happy, they'll be happy, Krishna will be happy, the whole world will be happy. Bet jei grįsite savo santykius Krišna, tuomet visas pasaulis bus laimingas. So don't try to love separately from Krishna. That will never work. Tad nemėginkite kažko tai mylėti atskirai nuo Krišnos, nes tai niekada neveiks. It's like trying to water the leaves and branches of the tree and neglecting the root. Tas pats kaip mėginti laistyti atskirus lapus ir šakas ir nekreipti dėmesio į šaknis. When you eat, you feed your belly. Kai valgote, tai dedate maistą į skrandį. Your hand needs nutrition, but you don't take the food separately in the hand. You feed it to the belly. Jūsų rankom taip pat reikia maisto medžiagų, bet jūs dedate tas maisto medžiagas į skrandį. You love your hand, jeigu mylit savo ranką, but yet you give the food to the belly. Why is that? Bet duodate meilę savo skrandžiui. Kodėl taip yra? Because the only way you can actually take care of your hand is to give the food to the belly. Nes vienintelis būdas, kaip pasirūpinti ranką, tai yra duoti maisto skrandžiui. So if you love someone, give your love to Krishna. Kad tai, ką nors mylit, duokit savo meilę Krišnai. And then you can love that person perfectly. Tuomet galėsite mylėti tą asmenybę tobulai. But if you try to love them separately from Krishna, your love will never be perfect. It will always be contaminated by lust. Bet jeigu norėsite mylėti kažką tai atskirai nuo Krišnos, jūsų meilė vis laiką bus užteršta geismu. Any other questions? Dar klausimų, We have prašom. time for one more question. Dar turim laiko vienam klausimui. Everybody satisfied? Okay, one last question. Jeigu mirtis yra įkūnyta asmenybė ir mirties akimirka ateina nepatraukia, sakoma, forma. Bet vėlgi sakoma, kad ta pati asmenybė, kuri pasiekė dvasinį lygį, tai matoma su nuostabia girlianda, nuostabia forma. Ir kas tokį turi pastumėti, kad mes matytum tokią formą, kaip visi vadavę. Ką turim daryti? Kad tokią patrauklę formą matytume. I heard that death is personality, and at the death time, this personality come to us. That's the personality of death is Yamaraj. Mirties asmuo yra Yamaradžas. And he has his agents, the Yamadutas. Ir Yamadutai jo agentai ateina. But that is for the non-devotees. Bet taip yra tik tai neatsidavusiems.
So, even if death personified comes to a devotee, net jeigu pati personifikuota mirtis ateis pas atsidavusį, the devotee steps on the head of death. tai atsidavęs padės savo koją ant tos mirties galvos. He is not conquered by death. He steps on the head of death to get on the Vaikuntha airplane. Ir jisai nebus nugalėtas mirties, bet tiesiog pasispirs mirtimi, kad pasišokėti į Vaikuntos planetas. That happened to Dhruva Maharaj. Death personified came running to him. Taip nutiko Dhruva Maharajui, pati mirtis atbėgo pas jį. But he had no fear of death. Bet jis neturėjo mirties He was a pure baimės, devotee. nes buvo tyras atsidavęs. He simply used death as a stepping stool to get into the Vaikuntha airplane. Jis panaudojo mirtį kaip laiptelį, kad įlipti į Vaikuntos orlaivį. Okay, our time is up. Tad mūsų laikas baigėsi. We're having everyone come tomorrow morning. We're having Bhagavatam class. What time? 8 a.m. Laukiam jūsų visų rytoj 7:45 Mangalarti is at 4:30. Everybody's invited for Mangalarti at 4:30. Taip pat visus kviečiam į Mangalartį 4:30 We'll have ryte. ecstatic Mangalarti, worshiping Shishi Gaurnitai. Bus ekstatinė Mangalartį. Then we'll have wonderful Tulsi worship. You have some Tulsis left? One at least? I heard about the disaster. And they'll have a wonderful Tulsi worship. Taip pat garbinsim Tulsi. But when you do Tulsi worship in the right mood, you actually enter into Vrindavan during the Tulsi worship. You know that? Ar žinote, kad kai tinkamoje nuotaikoje garbinate Tulsi, jūs patenkate į When Vrindavaną? you do Tulsi worship in the right mood, you actually enter in Vrindavan during the puja. Atlikdami pūdžią, tinkamoje nuotaikoje jūs iš tiesų patenkate į Vrindavaną. So if you would like to experience entering into Sri Vrindavan Dham, come for Tulsi worship tomorrow. Tad jeigu norit patirti, ką reiškia patekti į Sri Vrindavan Dhamą, ateikite rytoj ryte į Tulsi And then we garbinimą. will have the most ecstatic thing of all. O po Tulsi garbinimu mes turėsime patį ekstatiškiausią Japa dalyką. Mala Yagya. Džapa mala jagya. We will fly on the mantra vimana, the mantra airplane, Skrisime su mantra orlaiviu back to Krishna Loka. atgal į Krishna loką. We will all fly together. It'll be a group travel, Visi, all back to visa grupė Goloka. skrisim į Goloką. The whole temple will be elevated into the spiritual world. Visa šventykla nuskris į dvasinį pasaulį. And then we will worship the greatest spiritual master in the history of the world. O po to First we will garbinsime, have the darshan, po to turėsime divybių daršaną. and Sri Sri Radha Damodar will be appearing tomorrow morning. Ir šį radą Damodar apsireikš rytoj ryte. And then we will worship the greatest acharya in the history of the universe. Ir garbinsime didžiausią, šlovingiausią dvasinį mokytoją And by visoje worshiping visatos Srila istorijoje. Prabhupada, he will pour his blessings upon us. Ir kai garbinsime Šrila Prabhupadą, jis He will lies savo shower Krishna palaiminimus mums. prema upon us. Ir lies Krishna prema ant mūsų. And then we will study the Srimad Bhagavatam, Ir tada studijuosime Srimad Bhagavatam, the ultimate knowledge aukščiausią žinojimą, that dissipates all the darkness of the age of Kali. kuris prašvaisto visas tamsumas Kali amžiaus. And then there will be prasadam, Ir tada bus prasadas. and we will have the most blissful day of our entire life tomorrow. Ir rytoj bus pati laimingiausia diena mūsų gyvenime. So if you want to taste the nectar, Tad norit ragauti nektarą, go to bed as early as possible tonight and set your alarm clock as early as possible. eikit miegot kuo anksčiau ir kelkitės kuo anksčiau. Don't be a sleepyhead, Nebūkit miegagalviai, a tamaguni. Don't be a loony tamaguni. nebūkit lunatikai, tamagunčikai. Arise early in the morning Kelkitės anksti ryte and celebrate the most wonderful the fact of reality, ir švęskite nuostabiausią realybės faktą, that you are an eternal spiritual being kad jūs amžina dvasinė būtybė and you have an intimate relationship with the Supreme Personality of Godhead. ir turite artimus santykius su aukščiausiu Dievo asmeniu. Krishna is waiting for you to come back and re-enter into your relationship with him. Ir Krishna laukia, kada jūs sugrįšite prie santykių su juo. And all you have to do is chant Hare Krishna. Ir viskas, ką turite daryti, tiesiog kartoti Hare Follow Krishna. this process. Siekti šitą procesą. So we'll see you all tomorrow. Tad sutiksime visus jūs ryte. Raja Vijay Srimad Bhagavad Gita ki jai. Srila Prabhupada ki jai. Sriman Sankarshan Adhikari Maharaj ki jai. Achila Bhai.